Ну, давай, говорю. Žiūrė, išeik. Oi, Jėzus, dytė, nafik. Paskui vaikščios galvą užvertus. Kad tipo didelis smūgis. Davai po 3 įvarčius. Išeik. O, jau, olia, gerai ištraukė šaunuolis. Iš 5 metrų, bet ištraukė ramiai. Tau iš 5 metrų geriau mušas. Šaunuolis. Tu pažadėjai mokį šokoladą praleis. Netyčia, du. Šaunuolis. Matai kaip šiandien kaip gerai. Tik žiūrėk, kad neprakeltų. Tada neturi sustoti. Stovėk su veidą. Nustai, kam? Dar du. Tu laikyk, blėma, kad neįmuštų. Oi, geras. Šaunuolis. Nu, dar vieną. Čia per greitai prasileidė, blėma, paskui aš nespėjau palisėti. Tu specialiai čia man. Nesijaudyk tai. Šaunuolis. Aha. O, viešpatė, vos į galvą negavau. Tu į vartus bus, mone, ne man į galvą taikyk. Nu viskas, stabdyk. Išsirenka kamuolį.